Sveiki, dar dėmo centras Daimon ir aš Virginijus. Taigi atsisiuntėm naują revizorį ir šiandien puikia proga pakalbėti apie ypatumus ir galimybės, kurias suteikia Ambon Impression revizorį. Nebeminėsiu, kad revizoris vis labiau ir labiau populiarėjantis įrankis, nardant, ypač nardant rimčiau, giliau, įdomiau. Tai susidomėjimas auga tarp Lietuvos narų taip pat. Taigi štai vat, vienas iš reprizerių atkeliavo pas mus ir artimiausių metų nukeliaus pas Narą. Tikiu, kad padovanosiam daug gerų akimirkų, pozityvų, naujų įspūdžių. A šiandien kalbam apie tai, kaip jis gali būti komplektuojamas. Ambon Impression yra rebrizeris, kuris turi galimybę būti valdomas elektroniniu būdu. Tam turi elektroninį bloką, kur yra degonės solenoidas ir degonės į maišymo kamerą gali būti paduodama dėka degonės elektroninio voštuvo. Taip pat šitas rebrizeris, skaitomas techniniu rebrizeriu, ir turi galimybės pilnai būti valdomu rankiniu būdu. Tam naudojami manual AD12s, arba rankinio valdymo voštuvai, ir tie voštuvai yra diluento arba stediklio pusė ir diagonės voštuvai. Ir Ambon Impression šiandien siūlo tris įvairias variacijas. Šiaip mes dabar kalbam apie rebrizerius, kurie yra sukomplektuoti su nugariniais kvepavimo plaučiais, back-mounted contralanks. Va. Ir pasikartosiu, turi tris opcijas. Tai vat aš rankose turiu pačią minimaliausią opciją, ji iš principo tenkina turbūt 99% narų. Štai va čia jūs matot degonės pusę, ne? Va, žalia spalva pažymėta, prašyta oxygen. Šitą pusę turi galimybę rotuot pajungimo štucerį. Iš principo žarnas galima konfigūruoti pagal naro poreikį, ne, ir galima sukonfigūruoti taip, kad degonės žarna ateis ne iš viršaus, o ateis iš apačios. Tai tos visos opcijos yra labai malonios, žmogus pagal save gali pasirinkti jam patogiausią opciją ir turim diluentinį arba skediklio voštuvą. Čia yra, kaip minėjau, pats elementariausias, paprasčiausias variantas. Jis veikia, jis ok, ir jeigu pasižiūrėsit į kitus gamintojus, tai praktiškai visi to ir apsiriboja. Tiesiog yra galimybė paduot degonį ir diluentą į kontūrą, naudojant vieną mygtuką. Štai ant šito rebrizerio, kur mes dabar gavome, na, jūs mato tokios truputėlį sudėtingesnius voštuvus, kurie turi galimybę atjungti ant degonės pusės elektroninį voštuvą degonės padavimo nuo kontūro, turi shoot off valve voštuvą. Čia vat, naudojamas toks saugiklis, kad nečičia mes to dalyko nepadarytum nerimo būdu. Taip pat ant diluento arba skediklio pusės mes irgi turim shoot off voštuvą, kuris irgi čia turi tokį saugiklį, kurio pagalba mes galim atjungti automatinį diluento padavimo voštuvą ADV. Kas nardė su rebrizeriais arba su Ambon Impression, su to pačiu didžėju, jūs turbūt pastebėjot, kad užsidėjus rebrizerį dažnai šitas voštuvas stovė va čia, prie pačio ADV, ir jų manipuliuot yra nelabai patogu, jis sunkiai pasiekiamoj vietoj. Taigi Ambon Impression šitą problemą išsprendė, viskas sumontuota vienoj vietoj, viskas labai prieinama ir viskas patogu. Aš labiau, aišku, akcentuočiau būtent degonės pusę, nes tai iš ties suteikia ne tik tai komforto papildomą, bet suteikia ir saugumą. K
Kaip žinia, kai mes mokom su Rebreizeriu, su jo nardom, vienas iš nepalankių scenarijų arba iš problemos, su kuria mes turėtumėm susiduroti, ne, tai yra ta situacija, kai gali užstrigti deguonies elektroninis voštuvas. Jeigu elektroninis voštuvas užstrigo ir mes pastoviai turim deguonies padavimą į kontūrą, tai mes turėsim po vandenį situaciją high oxygen ir mes turim galimybę apsinuodyti deguonim. Jeigu mes naudojam va tokio pobūdžio, šodžiu, viengubą voštuvuką, tai šita situacija sprendžiama uždarant ir atidarant kraną ant deguonies baliono. Ta procedūra reikalauja labai daug tikslumo, reikalauja tikrai daug treniruočių, kad mes sugebėtumėm preciziškai palaikyti deguonies procedinį slėdį kontūrę. Su šito variantu, jeigu mes turim tokią problemą, mes tiesiog atjungiam deguonies elektroninį voštuvą. Galim užfiksuoti su saugikliu, kad jis neįsijungtų mum nepageidaujant. Ir dozuojam deguonį, naudojant tą patį mum įprastą deguonies rankinį padavimo voštuvą. Tai, ta prasme, šita situacija tampa lengviau valdoma, kelia mažiau streso ir įgalina mus užbaigti nerimą saugiai, minimum stresuojant ir leidžia valdyti rebreizerį labai labai tiksliai. Ir dar yra trečia konfigūracija, kurią aš naudoju ant savo rebreizerio. Ten dar yra vienas voštuvas, kuris leidžia prijungti išorinį deguonį arba išorinį stidiklio arba diluento cilindrą. Štai čia trečias variantas manualinio padavimo voštuvų. Tai yra deguonies padavimo voštuvas, tai yra diluento padavimo voštuvas. Čia yra maksimalus variantas, ką siūlo Ambanin Preša. Taigi, ką mes čia matom? Mes čia matom deguonies padavimo voštuvą manualinį. Štai vat šitas. Taip pat čia yra sumontuotas elektroninio deguonies voštuvo arba solenoido atkirtimo voštuvas. Neuždarant krano, tiesiog va taip galima atkirsti elektroninio deguonies voštuvo arba solenoido darbą. Ir taip pat šitam variante yra galimybė pasijungti išorinį deguonies šaltinį ir turėti, jeigu yra toks poreikis. Šitas segmentas, matot, jisai sukiojasi, rotuojasi, kas įgalina mus pajungti tą kryptim, kuri yra mum maksimaliai patogi. Tas pats pas mus su diluentu. Ant diluento padavimo voštuvo mes taip pat turim atkirtimo voštuvuką, kuris išjungia automatinį diluento padavimą ADV valvą. Ir taip pat mes čia turim galimybę prisijungti išorinį diluentą. Taigi čia maksimali komplektacija, kurią siūlo Ambanin Preša. Komplektuojant arba perkant Inspiration arba Evolution Rebreizerį, jūs turit galimybę rinktis iš trijų įmanomų variantų. Šitas, sakyčiau, yra absoliučiai advance, reikalingas tokiem jau, sakyčiau, ekstremaliems nardymams. Ir iš tų paminėtų trijų variantų kiekvienas pasirinks pagal savo poreikį ir preferenciją. Saugių nardymų visiems ir iki sekančio.